Planuota tėvystė skelbia, kad jai rūpime mes. Mūsų sveikata, mūsų kūno ir teisų apsauga. Jie teigia, jog teikia daugybę moters sveikatai reikalingų paslaugų, tokių kaip kontracepcija, mamografija, netgi konsultavimas. Planuota tėvystė yra didelis verslas. Didelis verslas, kuris parduoda vieną prekę – abortus. Šios prekės jiems reikia parduoti kiek įmanoma daugiau, taigi jie paverčia mus ištikimai savo klientais. Štai kaip jie susikuria klientus. Pirmiausia yra pradedama nuo lytinių santykių reklamavimo paaugliams programų, kuriomis propaguojamas laisvas elgesys bei dalinami prezervatyvai. Šitaip vaikai yra pripratinami prie lytinių santykių. Antra, parduodami nekokybiškas kontraceptinės priemonės, planuota tėvystė užtikrina, kad mes grįšime pas juos, kaip reiks pasitikrinti dėl lytiškai plintančių infekcijų ar galimo neštumo. Remiantis vartotojų apklausos duomenimis, planuota tėvystė teikia žemiausios kokybės prezervatyvus iš visų gamintojų, o tai reiškia, jog tokie prezervatyvai daug dažniau neatliks savo funkciją. Planuota tėvystė siūlo alternatyvą – hormoninę kontracepciją. Problema ta, jog tokia kontracepcija labai kenkia moters sveikatai. Pasaulio sveikatos organizacija priskiria ją pirmojo tipo kancerogenams. Tai reiškia, jog hormoninė kontracepcija yra toje pačioje kategorijoje kaip cigaretės bei asbestas. Taigi, kas nutinka, kai naudodama jų propaguojama ydinga kontracepcija, moteris neišvengiamai pastoja. Planuota tėvystė žino, žmonės grįž pas juos. 79% planuotos tėvystės įstaigų yra per 5 mylias nuo universitetų studentų miestelių, nes studentų miesteliai yra didžiulės jų klientų bazės. Taigi, kai moteris grįžta nėščia, planuota tėvystė pasiūlo konsultavimo paslaugas, kurios, pasak ankstesnių planuotos tėvystės darbuotojų, nėra konsultavimas. Planuotos tėvystės filialai turi abortų kvotas, todėl už kiekvieną įsivaikinimą planuota tėvystė parduoda 145 abortus. Tam, kad šios abortų kvotos būtų pasiektos, planuotos tėvystės pardavėjų komanda stumiamus pasidaryti abortą ir stengiasi atgrasinti nuo tėvystės ar įvaikinimo. 92% planuotos tėvystės prenatalinių paslaugų yra abortai ir tai atneša didžiulį pelną. Vidutiniškai planuota tėvystė uždirba 150 milijonų dolerių už beveik 334 tūkstančius abortų, kuriuos jie atlieka per metus. Tai reiškia, jog kiekvienas moters kūnas vidutiniškai jiems yra vertas 451 dolerį. Šiuos pinigus jie prideda prie tų, kuriuos gauna iš federalinės valdžios ir kiekvienais metais pasipelnydami iš bėdoje esančių moterų uždirba beveik 700 milijonų dolerių. Yra daugybė kitų organizacijų, kurioms mes rūpime. Vietinės klinikos ir neštumo centrai gali mums iš tiesų padėti. Jie supažindins su realiais pasirinkimais ir padės pasielgti taip, kaip yra geriausia mums, o ne jų apskaitos eilutei. Planuotai tėvystei mes nerūpime. Jiems rūpi parduoti savo produktą. Jiems nerūpi mūsų teisės ar tikri pasirinkimai. Prisipažinkim. Planuota tėvystė yra už abortus, nepaisant nieko.